Seniai, seniai, vienoje tolimoje karalystėje gyveno neapsakomo grožio karalaitė Saulė. Šunį diena paaiški laukti, lėktant žirgo kloniais ir kalnais. Ankstų rytą paukščių čiulbesį plastėsi. Tačiau vieną dieną, pavydėdama jos grožio, juodoji ragana įkalino ją ledo karste ant aukščiausio kalno ir tamsa ilgam užvaldė karalystę. Pasigailėkit alkano Elgetos, paaukokit bent žiauberėlę duonos. Eik šalin, mes nešelpėme Elgeto. Daugybė drąsuolių bandė išgelbėti karalaitę, bet niekam nepavyko. Karaliau, štai mano planas. Mes pastatysim pastolius, tada lipsim aukštyn ir nuleisim žemyn. Tas, kuris pasieks kalno viršūnę ir išlaisvins mano dukrą, gaus mano palaiminimą ir jos ranką. Rytoj kiekvienas narsus jaunikaitis turės galimybę vesti princesę. Ar atsiras drąsuolis, galintis įveikti aukštą ledo kalną, nugalėti raganos kerus, išlaisvinti karalaitę ir grąžinti karalystę į šviesą? Melsvas stiklas, žalios akys ir širdis užšalusi. Režisierių Valento Aškinio ir Reinio Kalnaelio net 6 metus rankomis pieštas lietuviškas ilgametražis animacinis filmas visai šeimai. Aukso žirgas. Žiūrėkite kino teatruose nuo gruodžio 12 dienos.